Sveiki, lopeliai. Esu EAGEIS vadybininkas ir šiandien pristatysim savo naują žaidimą. Apie tai plačiau pakalbės mūsų biuro kekšiai. Mes mylim pinigus. Pala. Ne, kažkaip ne taip. Ai, mes mylim savo fanus, todėl nusprendėme jūsų paklausyti ir lygiai po 10 metų išleisti naująjį Need for Speed Underground... Ne, pajokavau. Iš tikrųjų, ką mes padarėm, tai nakopijavom kažkokį lempinį žaidimą ir prirašėm Need for Speed. Na, o dabar pradėsiu šiek tiek pačio žaidimo. Šiaip tai net pačiam įdomu, nes nesu žaidęs ar matęs, ką mes čia nakopijavom. Tik sakė, kad su jais. O, čia tuningas yra. Tai praktiškai undergroundas trečias. Šį kartą ypač daug dėmesio skiriame vairavimo mechanikai. Tai kaip pavarėjau? Ir šį gėrį galėsite nusipirkti tik už $70. Iki kitų metų.